Lietuvos krepšinio lygos finalo serijoje atgyja intriga. Vilniaus Lietuvos rytas namie sugebėjo palaužti čempionų titulą ginantį Kauno Žalgirį ir išlygino serijos rezultatą 1-1. Antrųjų finalo serijos rungtynių pradžia pasižymėjo gynybiniu charakteriu. Žalgiris pirmuosius taškus pelnė sužaidus net 3 minutes. Atkaklę kovą pirmame kelinyje pakeitė gana rezultatyvus antrasis ketvirtis. Lietuvos rytui Lukas Mavrokefalidis sukrovė 7 taškų persvarą. Bet netrukus Žalgirį į priekį truktelėjo Vasilija Micičius. Vilniečiai atsakė spurtu 7-0 ir po 2 kelinių pirmavo 6 taškais. Aš galvoju, kiekvienas 50-50 švilpukas buvo neaiškus. Aš galvoju, kad buvo labai daug detalių, kurios galėjo vis dėlto pasverti rungtynės į kitas pusės. Pavyzdžiui, pirmam kelinį Jankūno iš karto 2 baudos, jos labai neaiškios. Girdžiūnui labai aiškiai antra bauda, nes jis pats net ranką pakelia. Ir jinai nešvilpama. Echodui irgi yra pirma antra bauda, jisai antras iki daro lygiai tą patį, pastato koją, jau nėra tos baudos. Traktavimas yra tas, šiandien kas daugiausiai yra patenkinti be jokių kalbų, tai yra Lietuvos krepšinio lyga. Jie norėjo šito finalo. Čia tas aiškiai matėsi pusfinalio serijoj. Ne iš gero gyvenimo tą sakom, bet nesakyti neįmanoma. Trečiame kelinyje toliau vyko kieta kova, o po jo 2 taškų persvarą turėjo Lietuvos rytas. Ketvirtas kelinys prasidėjo incidentais. Už aikštės išbėgusi Micičius stumtelėjo Vilniečių gerbėjas. Į tai aršiai sureagavusiam Šarūnui Jasikevičiui teisėjai skyrė techninę pražangą. Tai į naudą buvo Vilniečiams. Jie pirmavo beveik visą kėlinį ir iškovojo pergalę 82-73. Labai dėkingas vyram, kad supranta rungtynių svarbą, sugebėjom grįžti į tą tokį kovingumo, nusiteikimo etapą ir šiandien vėlgi, kaip ir minėjau vakar, kad ką mes pažadam, bet pažadam kovą. Galim laimėti, galim pralaimėti, bet atiduosim visas jėgas, šiandien tą padarėm, labai džiaugiuosi, kad laimėjom. Vėlgi visi, sakyčiau, laurai mūsų kovingumui, mūsų vyram, kurie nori labiau, turbūt negu aš.